Na, buvo visų pirma tai trys variantai. Pasiūlymai tiesiog buvo, pradžioj nebuvo jų, atsirado ir tada gan greitai priėmiau sprendimą pasirašyti su Lietkabeliu dėl to, kad gera organizacija. Tai vat. Ar bendravai su treneriu prieš tai gal kažkiek? Nebuvo bendrauta su treneriu, bet buvo bendrauta su Purliu. Tada aplinkui, kas papasakoja apie trenerį, tai geri atsiliepimai visai buvo. Kaip užsienietis treneris, tai tiek. Kokius savo tikslus keli šitam sezone, tiek, sakykime, tiek asmeniškai, tiek kaip komandos rezultatams? Na, visų pirma, tai esu komandinis žaidėjas, tai pradžiai tai kaip komandai norėčiau aukščiausias tikslus, kokiu mes tikimės, tai vis tiek prizinės vietos norėtume, tai link to ar bandysim eit, o asmeniškai aš tai noriu visų pirma atsigauti po traumus, nes buvo praeitą sezoną pradžioj rimta trauma ir tik į galą sezoną atsigavau ir dėl to noriu žaisti, atsiduoti komandai ir stengtis kuo labiau, įrodyti, kad galiu žaisti, nepaisant traumos. Kaip dabar jauties po traumos? Ar jau visiškai jauties atsistatęs, ar kažkokius padarinius dar? Fiziškai tai visiškai atsigavęs, žaidimo prasme be abejo truputį dar truputį reikia laiko, bet kaip dabar jaučiuosi per treniruotės ir panašiai, tai vis gerina eina viskas. Tai. O fiziškai tai dar sutvirtėjau tai, per vasarą. Tai vasarą turbūt tam didžiausiai dėmesį ir skyrė? Na, skyriau daugiausiai, tai gal jo, vis tiek kojos buvo svarbu, kad atsistatytų tas balansas. Tada be abejo metimas, driblingas, realiai viskas taip. Viską realiai šlifavau, visus aspektus. Apibūdink save kaip žaidėją, kaip žmogų, ko galim laukti iš tavęs ir aikštelėje ir už aikštelės ir buvim. Na, aikštelė tai agresyvumo, už aikštelės nežinau kaip ten bus, bet gynybos iš manęs tikrai kibios. Nuo pat, kaip sakoma, pirmų minučių, tada aktyvus esu tiek, nu, tiek gynybui, tiek puolime, tai prasiveržimai, tritaškis, įvairiapusiškas iš tikrųjų žaidėjas esu, tai stengsiuos tos energijos įnešti tiesiog, kai išeinu. Ir ką galėtum pažadėti sirgaliams, nes sirgaliai irgi labai laukia tavęs čia, tai... Nu, tai visų pirma, sakau, tos agresijos gynybos, kaip sakyti, aikštelį atiduosiu visą save, tas matysis tikrai ir emocijų be abejo bus tikrai, nu, suteiksim tikrai žavėsio šitam krepšiniui. Susitinkam sekmadienį per komandos pristatymą.